Nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija? Misija įmanoma. Pasinaudok prenumeratos akciją, gauk nuolaidą ir laimėk didįjį prizą. Net metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum. Laimėtojai renkami kas mėnesį. Trečiadienio rugsėjo 28 dienos Jurbarko žiniose matysite. Jubiliejinį 10-ąjį konstitucijos egzaminą Jurbarke laikė ir šio konkurso naujokai ir senbuviai. Jurbarko dvaro parke vykusioje šventėje paminėta pasaulinė turizmo diena. Vaikų laisvalaikio centras Žiogas – nauja vieta vaikų pramogoms Jurbarke. Vakar 10-ą kartą buvo organizuojamas konstitucijos egzaminas. Pirmasis jo etapas vyko visose šalies savivaldybėse, daugiau nei 600 bendrojo lavinimo ir 21 aukštojoje mokyklose, 10 įkalinimo įstaigų, Respublikos Seime bei internetu. Skaičiuojama, jog šiemet konstitucijos egzamine dalyvavo per 30 tūkstančių žmonių. Lyginant su praėjusiais metais, tai visų 10 tūkstančių daugiau. Visose savivaldybės egzaminas prasidėjo vienu metu 12 valandą. Mokyklose moksleiviai egzaminą laikė suskirstyti į 1, 4, 5, 7, 8, 10 ir 11, 12 klasių pogrupius. Jiems buvo parengti atskiri užduočių paketai. Mažiausiems 1, 4 klasių moksleiviams buvo pateikta kūrybinė užduotis. Mano palinkėjimas – konstitucijos egzaminui. Mokiniai egzaminą laikė savo mokyklų patalpose specialios konstitucijos pamokos metu, kuri prasidėjo 9 valandą ryto. Šiemet pirmą kartą konstitucijos egzaminas buvo organizuojamas ir regos negalę turintiems žmonėms. Jie egzaminą laikė Lietuvos aklųjų bibliotekose. Jurbarke konstitucijos egzaminas buvo laikomas savivaldybės didžiojoje salėje, į kurią pasitikrinti savo teisinių žinių atėjo 9 dalyviai. Didžiąją dalį iš jų sudarė savivaldybės darbuotojai. Visus susirinkusius pasveikinęs Jurbarko rajono savivaldybės administracijos direktorės pavaduotojas Viktoras Ganasauskas priminė jiems konstitucijos istoriją bei pačius svarbiausius jos punktus, kuriuose kalbama apie piliečių teisės ir pareigas. Lietuvos Respublikos konstitucija buvo priimta 1992 m. spalio 25 dieną. Konstitucija yra pagrindinis valstybės įstatymas, turintis aukščiausią teisinę galią, nustatantis Lietuvos politinės, teisinės ir ekonominės sistemos pagrindus. Joje įtvirtinta demokratinė santvarka, valdžios institucijos, valdžių padalijimo principas. Konstitucinį teisingumą ir priežiūrą vykdo Konstitucinis teismas. Egzamino metu jo dalyviams reikėjo atsakyti į klausimus susijusius su įvairiomis situacijomis – vyriausybės tvirtinimo, premjero skyrimo, įvairių baudų nustatymo, biudžeto įstatymo teikimo bei daugeliu kitų. Iš viso jiems buvo pateikta 30 klausimų. Norėjusieji patekti į antrą etapą turėjo teisingai atsakyti į 25 klausimus. Ištiksėjus visoms 45 egzaminui skirtoms minutėms, Jurbarko žinios pakalbino jaunuolius egzaminą laikiusius pirmą kartą. Pirmą kartą. Įdomu išbandyti. Ar sunkus buvo klausimai? Šiaip jo visą tokia nelabai lengva pasirodė. Tikėjotės lengvesnių? Jo, biškį. Bet kodėl būtent šiemet? Kažkaip įdomu pasidarė, dar nedalyvavom, tai galvom pabandysim, gal kas nors išeis. Ir kaip jautis, kokie rezultatai gali būti? Nežinau, vidutiniškai gal, nebus geri tikrai. Na, paspėliokim, iš 30 į kiek maždaug atsakėte? 15. 15 kažkur galbūt. Skirtingai nei jaunuoliai, rajono savivaldybės tarybos nariai Antanina Tonaitinė dalyvavo visuose 10 egzaminų. Jau ne vienerius metus ji yra vienintelė rajono politikė, dalyvaujanti šiame konkurse. Ir nors dideliais pasiekimais ji negalėjo pasigirti, visgi ši politikė yra gražus pilietiškumo skatinimo pavyzdys. 10 kartą, taip. Ir kaip sekasi? Nu, visada padarau klaidelių. Visada, visada. Šį kartą gal dar daugiau, nes labai, nu, kaip tie teisiniai klausimai čia susiję su viskuo. Bet kas skatina dalyvauti? Nu, noriu tiesiog pasitikrinti savo žinias. Ir kaip tarybos narė, jaučiu pilietinę pareigą. Ištaisius visus 9 konkurso dalyvių darbus, paaiškėjo, jog į antrąjį etapą, vyksiantį spalio 11 dieną, nepateko nei vienas jurbarkietis.
Mažiausiai klaidų padariusieji dalyviai surinko po 19 ir 17 teisingų atsakymų. Per visus 10 konstitucijos egzamino organizavimo metų antrajame etape dalyvavo vos keletas jurbarkiečių. Didžiausia sėkmė lydėjo savivaltybės finansų skyriaus vedėja Audronė Stoškienė, kuri 2009 metais tapo viso konstitucijos egzamino nugalėtoja ir buvo apdovanota prezidentūroje vardinę prezidentės Dalios Grybauskaitės konstituciją. Rugsėjo 27 dieną yra minima pasaulinė turizmo diena. Jurbarke ši diena vakar buvo švenčiama dvaro parke vykusioje šventėje spalvotais žingsniais į pasaulį. Pirmieji šventės dalyviai į parką rinkosi jau 10 val. Ryto. Juos čia atvedė smalsumas ir noras sudalyvauti šventinėje viktorinoje atpažink Lietuvos turistinės vietas. Iki pat pavakarės vykusios viktorinos metu jos dalyviai turėjo teisingai atsakyti, kokius turistinius objektus mato nuotraukose. Kai kuriuos iš jų, tokius kaip Trakų pilį, Marijampolės miestą puošinčias kates ar apžvalgos ratą esantį Biržų rajone, viktorinos dalyviai atpažino iš karto. Tačiau kur kas sunkiau sekėsi nusakyti, kurio Lietuvos miesto bažnyčios, kone identiškos esančiai Jurbarke atvaizdą mato nuotraukoje. Nelengva pasirodė ir užduotis su fotografija, kurioje įamžinti ant medžių esantys inkilai. Nors ši nuotrauka daryta tame pačiame Jurbarko dvaro parke, kuriame ir vyko šventė, daugelis ieškodamas atsakymų į šį klausimą nemanė, kad jis toks paprastas. Norą atpažinti kuo daugiau turistinių objektų skatino ne tik smalsumas, bet ir vertingos viktorinos dovanos. Pasibaigus duotam laikui ir susumavus rezultatus paaiškėjo, jog trečios vietos prizas pasijodinėjimas žirgais atiteko Viktorijai Čelkytei. Antrosios vietos laimėtoja Miglė Kuskytė mėgausis spa centro įsteigtų prizų grožio procedūromis, o pirmosios vietos laimėtoja Rugilė Daunytė galės pasimėgauti pietumis dviems asmenims Panemunės pilyje veikiančiame restorane Best Baltic. Neką mažesnė atrakcija nei dalyvavimas viktorinoje buvo čia pat parke vykę tapimo ant batelių užsiėmimai, kuriuos vedė Jurbarko Antano Sodeikos meno mokyklos dailės studijos mokytojai ir mokiniai kartu su svečiais atvykusiais iš Šiaulių Sauliaus Sondeckio meno mokyklos. Gabių mokinių rankose įvairių formų bateliai ir batai netruko pasipuošti ne tik įvairias spalvės ornamentais, bet ir turizmo centro ženklų. Dailės užsiėmimus papuošė šalia turizmo ir verslo informacijos centro vykęs koncertas, kuriame savo gražiausius kūrinius šventės dalyviams dovanojo Jurbarko meno mokyklos mokiniai. Šventės įkarštyje su viešosios įstaigos Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centro direktorė Gaiva Mačiulaitinė Jurbarko žinios kalbėjosi apie tą pačią dieną pasibaigusį 2016 metų turizmo sezoną. Kažkokiais labai ypatingais įvykiais galbūt šiemet negalim pasigirti, bet praeitais metais gyrėmės, kad labai praturtėjo mūsų kraštas turizmo sodybom gražiom. Šiemet tokių rezultatų nepavyko pasiekti, na, tačiau galim pasidžiaugti, kad šiais metais pateikti ir inicijuoti ir vėliau pateikti trys projektai, kurie turėtų paskatinti turistus atvykti į mūsų kraštą, sudaryti geresnės sąlygas atvykusiem į mūsų kraštą. Tai pirmas, tai e-rinkodaros projektas didžiulis, kuris apima Jurbarkas yra pareiškėjęs, apima Jurbarko rajoną, Kauno rajoną, Šakių rajoną ir Kauno miesto dalį. Ir šitas projektas pavadintas Nemuno kelias, nes mes siekiame turistus pritraukti būtent tokiu, kaip ir vadinamu, prekės ženklu Nemuno kelias, kaip kažkur Luvro pilių kelias, tai kažką vat tokio. Ir manome, kad tiesiog mes kiekvienas traukdami tik į savo mažus tuos kraštus esame per silpni, todėl apsijungiam kelios savivaldybės ir radom vieną objektą, kuris mus visus jungia, kuris yra ryškiausias mūsuose ir būtent aplink šį objektą visus turizmo traukos objektus išviešinsime ir šitas viešinimo projektas bus nukreiptas ne tik Lietuvos rinkai, tačiau ir užsienio rinkai, keturiom šalims, tai Latvijai, Vokietijai,
Rusijai ir, nu, ir anglų kalba. Bus visa informacija, atvykus į rajoną jūs pasitiks audio gidas, kur jums nebereikės ieškoti, kur čia nuvykti, tiesiog audio gidas jums ves ir pasakos apie kiekvieną objektą, ką jūs matote. Ir, na ir dar daug įvairių tokių modernių galimybių netrukus atsiras mūsų rajone. Kitas projektas, kuris pateiktas, tačiau dar nelaimėtas, tai būtent su mūsų partneriais iš Ryno savivaldybė. Planuojame bendrus maršrutus turizmo ir projektas vadinasi Jurbarkas Rynas – istoriniai keliai. Šiame projekte mes atradome tai, kad tiek mes, tiek jie turi pilių, dvarų ir tokia ryšančioji grandis būtent yra temos, būtent pilis ir dvarai mūsų šių projektų. Na ir trečias toksai vėlgi su partneriais, kur vėlgi pagrindinę naštą neša Jurbarko rajono savivaldybė, tai yra turizmo trasų ženklinimas. Tiesiog padaugės nuorodų į turizmo objektus, aprašymų apie kiekvieną esantį turizmo ar gamtos objektą. Na tai vat šie metai turtingi darbais galbūt, kuriuos atlikome mes kartu su savivaldybė, su partneriais. Iš tiesų pastebėjom, kad turistų srautai auga. Labai sunku apskaičiuoti, kadangi tiesiog jie lanko vieni vienus objektus, kiti kitus. Tikrai ne tiek daug ateina į patį turizmo centrą, nes tiesiog maršrutus planuojasi naudodamiesi mūsų interneto svetainę namuose, paskaitę įvairią informaciją apie mūsų rajoną. Tačiau tikrai vizualiai mes matome tiek vat mūsų parke, tiek išvykę į pagrindinį kelią Kaunas Klaipėda. Iš tiesų masiškai padaugėja dviratininkų ir tikrai turistų srautai auga. O iš tiesų, kai gyvenėsim dar tuos, kurie trys pateikti ir kai tokia didelė žinia pranešim apie mūsų kraštą, tai tiesiog reikės labai visiems pasitemti, kad galėtumėm pasiūlyti atvykusiems paslaugas, tiek pavalgyti, tiek papramogauti, pailsėti. Iš tiesų dar turime labai daug nuveikti visi kartu, nepadarys to turizmo centras vienas, turi įsitraukti verslas, turi įsitraukti privatus asmenys, siūlyti paslaugas. Bet aš manau, žingsnis po žingsnelio ir visa tai dar ateityje ir mes tikrai padarysime tai visi kartu. Praėjusio savaitės šeštadienį Jurbarke Kauno gatvėje duris atvėrė Vaikų dienos užimtumo centras Žiogas. Iniciatyvos įsteigti dar vieną pramogų vietą skirtą vaikams ėmėsi jurbarkietė Jurgita Kavaliauskienė. Vaikų laisvalaikio centras Žiogas. Jame vaikučiai dūks kasdien pramogaus, žais. Taip pat bus galima atvesti vaikučius tėveliams nuo 3 metų amžiaus, juos palikti mūsų globai 3-4 valandom. Tiesiog vaikučiais mes ne tik vaikučiais žais, vaikučiais mes ir lipdysim, ir piešim, ir karpysim, darysim visus kūrybinius darbelius. Na tiesiog, kad nebūtų taip, kad vaikučiai vien tik žaistų, bet praleistų laiką ir kūrybiškai. Vaikų žimtumo ir žaidimo kambariai Jurbarke nėra naujiena. Prieš keletą metų panašus kambarys buvo atidarytas Žemaitės gatvėje. Tame pačiame pastate veikia ir dar vienas užimtumo centras – kūrybinės dirbtuvėlės, kurį vaikai gali lankyti kiekvieną darbo dieną ir užsimti kūrybą. Paklausta, kuo Žiogas skirsis nuo paminėtų vietų, Jurgita patikino, jog jos įkurtame centre vyks visi užsiėmimai kartu. Čia bus ne tik žaidžiama, bet ir šokama bei kuriama. O mes norim, kad pas mus būtų viskas viename. Norim sutalpinti kuo daugiau vaikučių, kuo daugiau jų suburti, kuo daugiau skirtingų vaikų, kuo daugiau įvairių būrelių, kuo daugiau įvairių pramogų. Tiesiog, kad čia vyktų šurmulys didelis ir tiesiog, kad būtų visada daug mažų ir didelių vaikų. Įkurti vaikų užimtumo centrą Jurgita paskatino jos pačios vaikai, kurie, pasak pašnekovės, buvo ir patys geriausi patarėjai, ko centrui reikia, kad jame būtų jauku, smagu ir gera. Jurgita turi pedagoginį išsilavinimą. Jis tikrai jai padės ne tik bendraujant, bet ir lavinant mažuosius jurbarkiečius. Mano patirtis tokia, kad pati turiu du mažus vaikus, tai manau yra didžiausia patirtis. Žinau, ko reikia, kiek reikia ir kaip reikia su jais žaisti, bendrauti ir kurti. Dirbsim iš tikrųjų kiekvieną dieną. Darbo dienomis dirbsim nuo 10 iki 19 valandos, o savaitgaliais šeštadieniais dirbsime nuo 10 iki 20 valandos, o sekmadieniais dirbsime nuo 12 iki 17 valandos.
Prieš gerą dešimtmetį didžiuosiuose prekybos centruose atsiradę panašūs žaidimo kambariai netruko išpopuliarėti. Ne vienerius metus savaitgaliais savo atžalas į tokias pramogas vežė jurbarkiečiai, dabar jau galės nebeplanuoti tokių savaitgalių išvykų, o rinktis vieną iš Jurbarke veikiančių centrų, juolab, kad žiogas dirbs ištisą savaitę. Be visų jau išvardintų užsiėmimų čia bus galima švęsti ir visas vaikų šventės, kurių tematika ir vaišėmis taip pat pasirūpins vaikų žimtumo centro žiogas darbuotojai. Pas mus galima švęsti ne tik gimtadienis. Gimtadienį, aišku, yra dažniausia vaikučių šventė. Gimtadienį, krikštynos, išleistuvės, sutiktuvės ir šiaip bet kokią progą švęsti galima pas mus. Galite patys organizuoti savo šventės dekoraciją, savo šventės temą. Galite viską patikėti mums. Mes ir papuošim jūsų stalą, sukursim jums malonę aplinką. Suteiksim, kadangi turime ir meniu, ir tortų meniu, ir maisto, ir užkandžių meniu, kokteilių meniu, vaikiškų pieniškų, turime visko. Iš tikrųjų, galim pasiūlyti viską vietoj, viską suderinti, jūs tik ateinate ir pas mus ir švenčiate. Šiandien išleistame naujausiame šviesos numeryje skaitykite. Antradienį visi konstitucinės žinias pasitikrinti norintys šalies piliečiai 10 kartą laikė Teisingumo ministerijos organizuojamą konstitucijos egzaminą. Pirmasis etapas vyko visose šalies savivaldybėse, 619 bendrojo lavinimo ir 21 aukštojoje mokykloje, 10 įkalinimo įstaigų Seime bei internetu. Jurbarke jubiliejinį egzaminą laikė 9 piliečiai. Konstitucijos egzamino dalyviai tradiciškai varžėsi atskirose grupėse, pilnametystės sulaukusių piliečių, teisę studijuojančių ar teisinį išsilavinimą turinčių asmenų, laisvės atėmimo vietose esančių nuteistųjų bei moksleivių. Plačiau apie šį egzaminą skaitykite straipsnėje pavadintame jubiliejinį konstitucijos egzaminą laikė 9 dalyviai. Kitoje publikacijoje Landynė tapo prakeiksmo kaimynams, rašoma. Socialinių būtų kaimynystė neretai tampa tikru prakeiksmu. Triukšmas, reikavimai, per langus į vaikų žaidimo aikštelės, kriejantys daiktai, prievarta laikomos moterys ir nuolatiniai policijos vizitai. Su tokia kasdienybė susiduria Kauno gatvės 36-ame name gyvenantys jurbarkiečiai. Šį košmarą išgyvenančių žmonių viltis – prievartinis kaimynų iškraustimas. Tačiau procesas ilgas, o policija bejėgi. Apsvaigusiems chuliganams į nuobaudas nusispjauti. Plačiau apie šią problemą skaitykite laikraštyje. Jo vidiniuose puslapiuose skaitytojai daras prieda 3 kampai, kuriame įdomus pasakojimas apie menišką ūkininkę Ramutę Gervilienę. Ramutė Gervilienė prisistato ūkininkę, nors drąsiai galėtų sakyti esanti kūrėja. Jos namai pilni pačios nutapytų paveikslų, puošiasi originaliais savo papuošalais ir į viską nuo sūrio, spaudimo iki vaikų auklėjimo žiūri kūrybiškai. Pievose, kur žolė rupšnuoja jos karvutės, sklando kūrybos idėjos, o žydintys žolynai kartais patenka ir į Ramutės menus. Plačiau apie šią kūrybingą moterį sužinosite perskaitę straipsnį pavadintą Kūrybos laikas – gražus kaip žydinčios pievos. Tolimesniuose laikraščio puslapiuose dar skaitytojai yra naudingos informacijos iš ligonių kasų, keletą naujienų apie vykusius savaitgalio renginius bei daug įdomių kitų pasiskaitimų. Rugsėjo 30 dieną 17 valandą Jurbarko kultūros centre bus minima tarptautinė pagyvenusių žmonių diena. Gerą nuotaiką susirinkusiems dovanos Jurbarko kultūros centro kapela Santaka ir Jurbarko kultūros centro skirsimuniai skyriaus mėgėjų teatras, kuris parodys Kazio Sajos spektaklį komediją Melo diena. Renginys nemokamas. Spalio 7 dieną 18 valandą Jurbarko kultūros centre bus rodomas spektaklis Broliai Karamazovai. Šis spektaklis yra sukurtas pagal rašytojo Fiodoro Dostojevskio romaną. Jame labiausiai gilinamasi į tragišką Karamazovų šeimos liniją. Spektaklis Broliai Karamazovai, kuris šiltai sutiktas ir įvertintas daugelio šalies žiūrovų ir kritikų, buvo parodytas daugiau nei 20 Lietuvos miestų.
Bilietus, kainuojančius 5 eurus, galite įsigyti Jurbarko kultūros centro bilietų kasose darbo dienomis nuo 16 iki 18 valandos. Negavote čekio? Žinote, kur slepiami mokesčiai ir atlyginimas mokamas vokeliuose? Matėte prekiaujant kontrabandinėmis prekėmis? Paskambinkite pasitikėjimo telefonu 1882. Valstybinė mokesčių inspekcija. Sunkiai dirbote ir taupėte geresniam gyvenimui ar sočiai senatvei? Būkite budrūs ir neatiduokite savo pinigų sukčiams. Niekada nemokėkite pinigų, jeigu telefonu paskambinęs asmuo prašo atlygio neva už jūsų giminaičio padarytą žalą. Niekada neįsiduokite, kur laikote savo santaupas. Atminkite, kad tik sukčiai prašo parodyti pinigus, kad galėtų užsirašyti banknotų numerius. Niekam nepatikėkite elektroninės bankininkystės prisijungimo kodų, net jeigu jums pranešama, kad yra didelių problemų su banko sąskaitomis. Niekas, nei policija, nei banko darbuotojai neturi teisės reikalauti jūsų atskleisti šių duomenų. Netapkite lengva nusikaltėlių auka, nepasiduokite sukčių provokacijoms. Patekus į sukčių spąstus arba įtarus, kad jūs bando apgauti, nedelsiant praneškite telefonu 112. Kilus gaisrui, bėk iš pastato ir skambink telefonu 112 arba 01.